Sveiki visi. Tai kogi išmokote mokykloje apie pinigus? Kas tai yra pinigų srautas? Kiek kainuoja palūkanos iš tikrųjų? Deja, nei mokyklose, nei universitetuose nėra tokios pamokos kaip finansinis raštingumas. Yra matematika. Tik tai kaip skaičiuoti, bet logikos, kas tai yra pinigai, kaip jie veikia, kokie yra jų dėsniai, kaip tvarkyti šeimos buhalteriją, kaip tvarkytis verslo buhalteriją ir finansus, kaip mažiau mokėti mokesčių, kaip šeimoje padidinti pajamas. Nėra jokios informacijos ir tai yra tokia be galo svarbi tema, kad mes net negalime jums pasakyti, kiek tai yra svarbu. Tik dabar, kaip jūs esate jau suaugę žmonės, jūs jau galite sąmoningai skirti tam ir laiko, ir pinigų, ir investuoti į savo žinias tam, kad jūs žinotumėte, kaip tai vyksta. Na, pavyzdžiui, ar žinote, kad jeigu jūs nusiperkate būstą už 300 tūkstančių svarų ar eurų, ar žinote, kad bankui po 25 metų jūs iš tikrųjų sumokate beveik 600 tūkstančių? Beveik dvigubai daugiau. Tai ar jūs iš tikrųjų esate tokie turtingi ir galite sau leisti sumokėti bankui dvigubai daugiau, negu įsigijote būstą? Tai jeigu jūs pasigilintumėte į paprastą investavimą, jums tikrai nereikia būti kažkokiais tai išsilavinusiais investuotojais, tiesiog turėti partnerį, investavimo brokerį, kuris galės jums padėti tais klausimais. Bet pavyzdžiui, vietoj to, kad įsigyti nuosavą būstą, jūs visų pirma įsigijate investicinį būstą, tai yra įsigijate būstą ir jį nuomojate. Ir iš tos nuomos gautų pinigų jūs galite turėti papildomas pajamas ir dengtis jau savo nuomojamo būsto išlaidas. Tai visų pirma, pinigai turėtų daryti pinigus tam, kad jums finansiškai būtų paprasčiau. Ir man asmeniškai atrodo tiesiog, kad čia yra neturtingųjų klausimas. Čia turėtų būti tų žmonių, kurie kaip tik turi vidutinį atlyginimą ar šiek tiek didesnį negu minimalų atlyginimą. Ir tam, kad jie galėtų išbristi iš to tokio uždaro žiurkių rato, reikėtų tiesiog sukaupti pinigų depozitui ir įsigyti vieną kažkokį tai projektą. Tai yra finansinis raštingumas, tai yra žinojimas, kaip pinigai daro pinigus ir kaip jums padaryti taip, kad pinigų srautas tekėtų nenutrūkstama srove jums asmeniškai ir jūsų šeimai. Mes tiesiog norėjome pabrėžti finansinio raštingumo svarbą, kad kiekvienas skirtumėte tam laiko. Tai yra labai labai svarbu. Ar žinote, kad pavyzdžiui, kreditinės kortelės palūkanos yra tokios didelės, kad kartais jūs pasiėmę, sakykime, kreditinę kortelę su 1000 svarų, realiai, jeigu mokėsite tik tai minimalią įmoką, gali būti, kad jūs sumokėsite 4-5 kartus daugiau, negu pasiėmėte paskolos iš tos kreditinės kortelės. Čia yra tik iliuzinė apgaulė, kad jūs pasiskolinate 1000 ir palūkanos yra tik tais 7%. Tai yra labai daug. Jūs turite žinoti ir skaičiuoti. Jūs turite pat savarankiškai, kaip žmogus, save šviesti. Užpildyti tiesiog tos trūkumus, kurie yra palikti mūsų tėvų, mūsų mokyklų ir švietimo įstaigų. Tokia trumpa žinutė, tikimės informacija buvo naudinga. Iki.